Ah, que foi. A nežinau, jie ten važiuoja, nu tai eitum ten tada. Lega, kai kas nekabina ratai. Nu, kur tas kis greičiai, vėl? Jiem patilmok, aš toj nufotkinsiu grįžtą. A taip, pavaizdai. Ką čia už jo? Gerai, filmuojam. Paralakiai. Išjungt. Šypsomės! Gerai kaip varo palyginus po susibarstymą. Varo greitai. Man irgi chuinė, blėt, kur reikia atvažiuoti pasiruošus, blėt.
Bet kai eina, tu pažiūrėk kaip kabina, ką? Pažiūrėk, kokie šipai pasiūrėk. Tik kad jie kiek reikia ratai gal? Gal trys ratai kokie? Там вот помашина. Дизель? Drifteris. Jam nereik gal. Saukais eina. O jis su saukais greit atvaro. Tai čia į dešinę, šiaip ne į kairę. Tai nusidėjus kokią vietą? Palei laiką? Ne, tai jie žinoma, tai jie žinoma. Jis čia tie ruskiai gerai varo. Čia jau ruskiai užsipaido, ne? Čia gerai į kalną atsirenkti. Čia tas vienas. Kiek sakai? 4-1. 4-1. 1-4-1. Ai, matėjai, tu nusėmė, ne? Su tuo turi jau, kaip sakant, namėje prigamėlė. Nu, tu saunuolė. Bet jis mažiai, koks telefonas. Vis yra. Viskas, aišku, ten. Terštų užsirašę. Trys vieti diskai. Žiūrėk, pareina. Greitas, geras laikas. Geras, geras, jau. Pysė ten gazo normaliai. Sniegos tok, į tą kalną atsirem, tok. Vsio, gali varyti. Na, kai aš būčiau tiesiai, gražiai.